Sveiki. Šiandien mes gaminsime papušalą. Kadangi bet kuriais metų laikais visada vyksta kažkokios tai šventės, ar tai gimtadieniai, ar tai vestuvės, ar šiaip teminiai vakarėliai, tai merginos, ne tik merginos, bet lygiai taip pat ir vaikinam galima padaryti iš gyvų gėlių, iš džiavintų gėlių, kažkokį tai papušaliuką. Tai šiandien mes gaminsime apyrankę. Apyrankiai mums reikės tinklo, įsikerpam kokio norim dydžio apyrankės, pločio, tokio dydžio ir įsikerpam gabaliuką. Pagal savo ranką mes galime išsimatuoti, išsilankstyti, kad mums jinai būtų patogi, nekristų, kad turėtų formą. Darysime apyrankės, sakykim, užrišimą, kad mes jos nepamestumėm. Perkišam. Šiuo atveju aš pasirinkau žalią spalvą, galima ir gyvas gėles, šiaip tai galima pasirinkti ir džiavintus augalus, nebūtinai gyvus. Lygiai taip pat galima naudoti ir konkorėžius, juos išardžius ir kiekvieną konkorėžiuką klijuoti. Šiai apyrankiai aš pasirinkau gyvas gėles, tai būtų šiurpinis gvazdikas, karnito galo, gali būti ir šermukšnis, ir gervogės, bet aišku, kiekvieną kartą atsižvelgite į tai, kad jūsų uogos nesusitrintų ir neišteptų jūsų drabužio. Taip pat mums reikės kažkokiu tai karoliukų. Jeigu mums patinka blizgesys, mes renkamės, aišku, kažką blizgančio. Lako, čia yra maža paslaptis. Ir gyvų gėlių klijų. Mes jau turime tvirtinimą, tai kad prie rankos būtų malonu ir nebraižytų nei suknelės, nekabintų, nei už rankos, nei rankų neapdraskytų, mes apklijuojame filcą. Medžiaga gali būti bet kokia tik tais turite, gali būti ir atlasas, ir linas, priklauso nuo to, aišku, kokias pasirinksite gėles. Medžiagos gabaliuką mes šiek tiek išsikerpam šiek tiek didesnį, kad mes galėtumėm užlengti kampus, kad jie lygiai taip pat mums nebraižytų rankų. Klijuojam. Na, užsiklijavo kraštai. Tai yra mūsų vidinė pusė, kuri glausis prie rankos, tai yra išorinė. Kadangi čia matosi tinklas, tai nėra tai nieko baisaus, dėl to, kad viskas užsidengs augalais. Jeigu mes naudojam, aišku, gyvas gėles, savaime aišku, mes naudojam ir gyvų gėlių klijus. Jeigu mes naudojam sausus augalus, mes galime pasinaudoti karštais klijais. Šiuo atveju aš dirbsiu su gyvom gėlėm, pradedam dekoruoti kaip patinka. Jeigu mes norime išlaikyti formą, mes aišku ją galime išlaikyti, bet manau tam tikrą žavesį suteikia tai, kad atsiranda kažkokia tai kita linija, išeina iš formos. Pasikarpom žiedelius, mes galime, jeigu tai yra didesnis žiedas, mes galime aišku jį naudoti ir visą. Ir atsargiai, kad nesutraiškit, mes priklijuojame. Kai apyrankė yra pilnai užklijuota gėlėmis, mes galime ją padekoruoti kažkokiais tai akmenukais. Tai gali būti ir Swarovski, kas juos mėgsta, tai gali būti ir saga. Priklauso, aišku, tai nuo temos, kokia tai būtų tema. Vėlgi, jeigu mes klijuojame kažkokius tai akmenukus ar karoliukus. Mes aišku stengiamės, kad karšti klijai nepatektų ant gėlės, nes automatiškai gėliai tai kenkia ir jinai greitai nuvys. Dėl akcento, kad nebūtų jinai labai liūdna, vien tik žalia ir balta spalva, šiek tiek įdėsiu raudono akcento. Šiuo atveju tai bus raudoni perliukai. Štai ir viskas. Geros dienos!